Labas vakaras, LRT Plus eteryje mūsų laukia du Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinaliai. Dabar eteryje Panevėžio Cido arena ir Aukštaitijos derbis Panevėžio Lietkabelis ir Pasvalio Pieno Žvaigždės. Daugiau jėgos po krepšiais Pieno Žvaigždės, greitas perdavimas čia, Dimša iki galo ir du taškai. Kol kas labai nesėkminga pradžia ir panašu, kad turim deficitą, kaip tik norint sukurti intrigą rungtynėse, buvo privalu gerai pradėti šiau. Pataikus porą tritaškių, Brusvicas dar kartą metą iš tolinę, taikliai Dimša daro viską šiame sezone, kaip ir Šakyčius. Nuostabus perdavimas ir 15 taškų yra surinkti būtent tolimais šūviais. Čia šansas pridėti trečią dvitaškį, tą ir daro Džonas Gilonas. Tomas Dimša dabar, čia dabar jau Tomas Dimša. Jo, klaidinami judesiai, puikus perdavimas ir Valdūnas krauna kamuolį. Kamuolys atgal ir Domakas. Ir Šikšniaus prasiveržimas, du taškai su pražanga. Justas Tamulis pasirodo aikštėje, debiutavo jis praėjusiame mače, o čia puikus perdavimas ir Tomsonas. Tačiau atakai, perdavimas čia atgal, Šikšnius meta iš trijų taškų zonos ir taiklus Šikšniaus metimas per rankas. Tomantas ir būtent ryto ekipa laimėjo Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą. O čia pataiko iš toli ir Pupsikas. Labai jau netikslus buvo Gabrieliaus Maldūno perdavimas. Čia tiesa pavyksta Lietkabeliui atsilyginti klaidą už klaidą ir dėjimas iš viršaus. Margiris Normantas kyla kaip Džordanas. Brusvicas netrukus į aikštę grįž. Dar viena klaida. Na tikrai Pieno Žvaigždėms reikia mažinti klaidų skaičių, jeigu norima šiandien įveikti varžovus. Šakyčius dursis. Negalima, tačiau taip jau yra ieškant žaidėjų užsienyje, garbės rasti. Trilevičius atsidengia Domarkas čia, atakuoja iš trijų taškų zonos ir taiklus metimas. Tai vaikšto kamuolys, atsiduria jis Petrilevičiaus rankose, Brusvicas iš toli. Tikrai nebloga buvo Pieno Žvaigždžių ataka ir snaiperis galima sakyti. Bando dantimis ir nagais kabintis į šį susitikimą. Paulius Petrilevičiaus dvitaškį su pražanga. Jau belieka. Ir ramino savo komandą Gediminas Petrauskas. Pieno Žvaigždės per daug ir nediskutavo, o čia tiesiog pasiseka Lietkabeliui. Pieno Žvaigždžių veikiausiai paskutinė ataka šiame ketvirtyje yra vainikuojama dėjimu iš viršaus. Pataikė pirmoje rungtynių pusėje 19 iš 25, dvitaškių Lietkabelis, antroje tik 3 iš 13. Čia Tomo Dimšos pirmasis taiklus tolimas. Nereikia, žinoma, labai gerai gintis Pieno Žvaigždėms. Dabar toks pavyzdys yra Lapurnikas į greitą ataką ir perimtas kamuolys ir du taškai. Tikrai viskas baigėsi labai sėkmingai tais kamuoliais. Taip, norėjau sakyti dviem achilo kulnais šiuose rungtynėse, tai yra būtent varžovų puolime atkovoti, ruošdamasis užduoti klausimus nugalėtojų komandos atstovam, vyriausiam treneriui bei vienam iš krepšininkų, Gediminas Petrauskas. Čia rungtynės baigėsi Cido arenoje. Panevėžio Lietkabelį į pergalę vedė Žaliko Šakyčius.